Šioje salėje Kembridže stovintys aparatai prieš dešimtmetį iššifravo trečdalį žmogaus genų. Likę du trečdaliai genomo sekos nustatyti Jungtinėse valstijose. Netrukus po to pradėjo aiškėti, kokią sudėtingą jų valdymo sistemą sukūrė gamta. Kaip mūsų genų aktyvumą keičia aplinka, mityba, kitos ląstelės esančios nukleo rūgštis ir baltymai. Kas pažadina vėžinius genus ir kaip juos išjungti. Į šios klausimus mėgina atsakyti tyrėjai, dirbantys genomikos, epigenetikos, proteomikos bei kitose srityse. Neseniai Lietuvoje apsilankiusio genomikos specialisto iš Jungtinių valstijų, kompanijos Thermo Fisher Scientific viceprezidento paklausėme, kokią jis mato medicinos ateitį. Atrodo, kad medicininė diagnostika ir gydymas, naujos kartos vaistų sintezė itin tampriai susijusi su genų analizavimo ir jų valdymo pažanga. Įdomiausia tendencija – naujos kartos sekvenavimas. Tai populiariausia technologija, geriausia ir finansuojama. Naujos kartos DNR sekos nustatymas greitesnis ir pigesnis būdas greitai šifruoti didžiulius žmogaus genomo segmentus ir netgi visą genomą. Vienas didžiausių iššūkių mokslininkams ir jų verslo partneriams – žmogaus viso genomo iššifravimo kainą sumažinti bent iki $1,000. Šiuo metu galima tą padaryti už maždaug $10,000. Jeigu pavyktų kaštų sumažinti dešimteriopai, žmogaus genomo šifravimas taptų įprastinė procedūra medicinoje. Galima įsivaizduoti dar daugiau. Svarbu iššifruoti ne tik paciento genomą, bet ir jūsų kūne egzistuojančių bakterijų, galbūt ir virusų genomus, ir suprasti, kaip tai veikia jūsų sveikatą, sąveikauja su jūsų ląstelėmis. Norint efektyviai gydyti ligas, būtina kuo geriau pažinti ir jūsų keleivius, bakterijų arba virusų genus. Todėl lyginamoji genomika pastaruoju metu tapo svarbia sritimi, reikalinga visų pirma gydymui bei diagnostikai. Lyginamojoje genomikoje svarbu suprasti, kaip mano ląstelės reaguoja į aplinką, jeigu aš, pavyzdžiui, po metų susirgsiu. Mane gal užkrėtė virusas, bet kokia jo forma mane užkrėtė. Nuo to priklauso, kaip parinkti gydymą. Šios technologijos jau egzistuoja. Pagrindinė problema – kaštai ir laikas. Šiuo metu tokių tyrimų kaina mažėja, o procesai greitėja. Bet kurio asmens genomą jau galima iššifruoti viso labo per keletą savaičių. Žmogaus genomo projektas, kaip pamenate, tęsiasi ne vieną dešimtmetį. Ir šios žinios jau taikomos praktiškai. Pacientui atėjus pas gydytoją norime suprasti, kodėl jis serga ir kaip jam padėti. Tačiau galima įsivaizduoti kur kas aktyvesnį veikimo metodą. Genų analizė leidžia sužinoti, kad aš, pavyzdžiui, esu jautrus kai kuriems maisto produktams. Todėl geriau tokio maisto nevalgyti. Kai kurie žmonės nevirškina pieno produktų. Laiku sužinojus galima pakeisti mitybos įpročius. Šiuo metu naudojami vaistai yra kur kas efektyvesni už savo pirmtakus. Deja, vieniems pacientams jie padeda, o kitiems gali ir pakenkti. Pasaulyje nuo vaistų miršta tūkstančiai žmonių. Štai kodėl būtina atlikti genetinius testus, kad sužinotume, kaip skirtas vaistas paveiks pacientą. Pavyzdžiui, vėžinių susirgimo atveju viską lemia vėžio forma. Anksčiau mes skirstydavome vėžinių susirgimus pagal tai, kurioje kūno vietoje jis yra. Jeigu vėžys žarnyne, vadinasi, tai žarnyno vėžys. Tačiau iš tiesų auglio tipas gali labai skirtis nuo kito paciento žarnyno vėžio. Šie augliai gali būti labai skirtingi. Metaboliniai keliai šiuose dviejose augliuose gali būti labai skirtingi. Todėl ir gydymas nevienodas. Naudodami genetinį testavimą galime identifikuoti auglio ir vėžio tipą, suprasti jo formą ir efektyviau jį gydyti. Vienas efektyviausių priešvėžinių preparatų, kurį taikant naudojama lyginamoji diagnostika – herceptinas. Ši diagnostika padeda nustatyti, kokią krūties vėžio formą turi konkreti pacientė ir ar vaistas bus efektyvus. 20% moterų šis vaistas padės, o 80% dėja neturės poveikio ar net pakenks. Kitas pavyzdys – AstraZeneca vaistas Avastinas. Kai kurioms populiacijoms, pavyzdžiui, azijiečiams, japonams ir kinams vaistas sukelia sunkius šalutinius efektus. Genetinė analizė padeda suprasti šių šalutinių efektų priežastis.
Todėl prieš skiriant vaistą reikia įsitikinti, ar jis nebus žalingas. Vėžys nepaprastai sudėtinga liga. Tai iš esmės yra nevaldomai auganti ląstelių populiacija. Analizuodami genetinės vėžio formas, mokslininkai geriau supranta, kokiais būdais tai nutinka. Ir pagal tai derina gydymo metodus arba parenka tinkamą vaistą. Koordinuotas vėžio polimo planas jau ne vienerius metus vykdomas vėžio genomo projektas. Mano manimu, svarbiausia vėžio genomo projekte sužinoti, kiek įvairių metabolinių vėžio profilių iš viso egzistuoja. Anksčiau buvo skirstami pagal vietą, dabar mokslininkai subtiliau gali skirstyti šios patologijos formas pagal genetinį tipą. Pavyzdžiui, odos vėžio melanomos ląstelėse nustatyta apie 30 tūkstančių genų mutacijų. Tai rodo, kad vėžinių ląstelių genomai visiškai suardyti, jie yra išsigimę. Todėl mėginama suprasti, kokius gydymo būdus specifiškai taikyti toms ląstelėms, kad jas sunaikintume ir kartu nepakenktume sveikoms ląstelėms. Aš didžiuojuosi, kad dirbu Thermo Fisher Scientific, kurio padalinys jau veikia ir Vilniuje. Kadangi kūrėme daug produktų, kiekvieną dieną naudojamų daugybėje pasaulio laboratorijų. Šie produktai padeda fundamentinius tyrimus atliekantiems mokslininkams geriau suprasti ir vėžį, ir sveikų ląstelių biologiją, ypač molekulinės biologijos ir genomikos srityse. Mūsų produktai naudojami tiriant genų sandarą, raišką ir įvairovę, kuriant naujus įgimtų paveldimų ir užkrečiamųjų lygų diagnostikos metodus. Jie padeda geriau suprasti kiekvieno geno funkcijas. Tai panašu į jungiklį. Mes tokiu būdu galime įjungti arba išjungti geną kaip lemputę. Įjungus šviesą matome vienokį kambario vaizdą, išjungus vaizdas kitoks. Supratus, kuo tie vaizdai skiriasi, galime suprasti ir šviesos poveikį. Pavyzdžiui, mokslininkai atrado HER2 geną, kuris sukelia krūties vėžį net ketvirtadalį pacienčių. Buvo sukurtas vaistas blokuojantis šį geną. Dabar jau sugebama keisti įvairių genų aktyvumą naudojant nukleorūgštis, tokias kaip interferencinė RNR arba fermentus. Prieš porą metų buvo daug kalbama apie šią interferencinę RNR. Interferencija buvo labai populiarus būdas įjungti arba išjungti genus. Epigenetika – tolesnis arba platesnis šių procesų suvokimo etapas. Dabar mes geriau suprantame, kaip įvairūs genomo komponentai sąveikauja tarpusavyje, kad mūsų ląstelės ir audiniai darniai funkcionuotų. Nepaisant sudėtingų genų aktyvumo keitimo mechanizmų, informacinių technologijų pažanga ir nauji inovatyvūs metodai padeda mokslininkams vis giliau pažinti DNR valdymo procesus ir suprasti patologijų priežastis. Anksčiau nebūtume pagalvoję, kad gausime gimtadienio atviruką su lustu, kuriame įrašytas jums skirtas sveikinimas. Dabar tai jau įprasta. Tai dėl to, kad kompiuterinės technologijos taip sparčiai progresuoja. Logiška manyti, kad po 14 metų ar kiek vėliau, mano vaikai ateis į restoraną ir tame restorane jie galės išsirinkti, kuris patiekalas jiems labiausiai tinka pagal genetinį profilį. Arba kvepalų parduotuvėje jums parinks kvepalus, kurių struktūra geriausiai atitinka jūsų kūno chemiją.